Sveiki, aš esu Paulius Bakutis, Hydra Epic ir Border Epic renginių organizatorius. Na ir šiandien aš jums papasakosiu apie Garmin Basecamp programinės įrengos programos veikimą. Tai konkrečiau pasakosiu apie taip, kaip skiriasi rūtai ir trekai. Taip pat parodysiu tam tikrų triukų, kaip naudoti šią programą ir pasidaryti smagesnius maršrutus. Konkrečiai pasakosiu apie trekų veikimą, nes trekai mano galvo yra labiau skirti tiem, kurie važinėja bekelę arba bekelę plus žvirkeliai arba bekelę plus kažkas, nes važinėjant plentuose arba vien tik tai žvirkeliuose užtenka rūtų. Ok, tai pirmiausiai noriu papasakoti, kuo skiriasi rūtai nuo trekų. Įsivaizduokit, na, norit susikurti maršrutą. Paprasčiausias variantas yra spausti Garmin Basecamp programai. Turėtų rankytę rodyti, dešinį pelės, begin route. Arba viršutinė juosta yra žalia piktograma. Irgi ten rūtą galite susikurti. Automatiškai atsiranda pirmas taškas. Tarkim, noriu nuo Kauno iki Babtų pasidaryti maršrutą. Susiradęs Babtų, spaudžiu kairį pelės ir atsiranda antras taškas. Tarp jų automatiškai atsiranda kelias. Kelias priklauso nuo to, koks žemėlapis yra parinktas. Iš to pačio rūto aš galiu gauti treką, spaudžiu dešinį pelės ir spaudžiu create track from route. Tai matote, tai yra identiški maršrutai, tik tai trekas susidaro iš labai labai daug taškų, kurie tarpusavyje yra sujungti linijom. Bet sistemiškai tai yra tiesiog daug taškų. Kai rūtas yra tik tai pora taškų, bet jie automatiškai pagal žemėlapį yra brėžiami ir pagal tam tikrus parametrus. Gerai, jeigu aš noriu, aš galiu pasidaryti ir rūtą nuo nulio, traką nuo nulio, tiesiog kažkur tai ant žemėlapio, turėdamas vėl rankytę jungtą hand toolą, spaudžiu begin track, arba viršui čia yra kurti naują, ir arba spaudinėdamas daug taškų, jeigu nori išpildyti kuo geriau trasą, tai daug kartų paspausiu. Galiu įspaudęs vesti ir man taip pat pieš treką. Na ir va, tokiu būdu galbūt galiu nusipiešti treką. Jeigu kažkokios trumpos atkarpos trūksta maršrutui mano, tai visai neblogas variantas. Tai ne tai, kad piešti rūtą ir tada iš jo dar bandyti paversti į treką. Tai kartais tai neverta dėmesio. O paprasčiau yra susikurti treką iš karto. Tai va, parodžiau, kuo skiriasi rūtas nuo treko. Ir kaip minėjau, labai svarbu rūtui, koks tas žemėlapis parinktas. Dabar apie žemėlapius. Žemėlapiai pas mane yra tiesiai iš navigacijos. Garmin Topo Offroad žemėlapį, jisai mano žiniom į kompiuterį neįsirašo. Veikia tik tai, kai jūs esate prijungę Garmin navigaciją. Ir tuomet viršui jums duoda pasirinkti tarp žemėlapių. Jeigu jūs, aišku, esate įsijungęs per View, Toolbars, Map Products, jums duoda pasirinkti žemėlapį. Iš tikrųjų, yra geras variantas, geras dalykas, kad jūs galite net neturėti navigacijos Garmino, o naudotis Garmin Basecamp programa kartu su OpenStreetMap žemėlapiais. Plus OpenStreetMap žemėlapiai jums padės ir turint Garmin navigatorių. Tai kaip parsisiųsti OpenStreetMap žemėlapius? Keliaukite į garmin.openstreetmap.nl. Nuorodą aš paliksiu YouTube aprašymę. Tai čia pasirinkite šalį, kurią norite parsisiųsti. Įrašykite į e-mail adres lauką savo elektroninį paštą ir spauskite Build My Map. Kai jums sugeneruos žemėlapį, jums jį atsiūs į elektroninį paštą ir parsisiuntę. Jūs jį galėsite instaliuoti tiek į žemėlapį, tiek į Garmin Basecamp programą, tiek į navigatorių. Parodysiu vėliau, kaip
tarnauja skirtingi žemėlapiai, kuriant trekus ir rūtus. Dabar pasiimkime paprasčiausiai kokį nors seną arba mano įveiktą tiesiog maršrutą. Matau, kad čia turiu Babtų mero maršrutą pravažiavęs kažkada. Kaip ir galėčiau įkopijuoti, ne, būtų logiška. Dešinį pelės kopiją ir jį įsikopijuoja į savo demo sąrašą. Sąrašas kaip ir yra privaloma turėjimas jau. Spaudžiu paste. Tačiau yra problema, kad čia susikuria tik tai nuorodą. Ir jeigu aš ką nors modifikuosiu tam failui, gausis, kad aš modifikuoju taip pat ir senajam sąraše senąjį failą. Todėl geroji praktika yra spausti dešinį pelės ir duplicate. Tai reiškia, padaro failo duplikatą. Tada reikėtų jį cutint, norint perkelti. Ir pastint kitam jau sąraše. O senąją nuorodą aš tiesiog ištrinu, kad nesusimušyčiau ir nieko nepridaryčiau senajam failui. Kaip matote, susikūręs duplikatas yra su nuorodą su 001, iš to jį galite atpažinti. Jeigu daugiau duplikatų kurtumėte, būtų 002 ir taip toliau. Gerai, tai dabar norint šitą failą patvarkyti, aš tarkim turėjau viziją, ką norėčiau padaryti. Norėčiau nuo šitos vietos, netoli Babtų, pasikeisti maršrutą, todėl aš pažymėjęs vieną iš taškų, spaudžiant jo dešinį, tiesiog iškart spaudžiu dešinį pelės ir iškritusiam pagalbinę meniu split track here. Reiškia, nuo šios vietos aš jau kursiu kitą maršrutą. Tai ką darau, man patogiausia yra, kaip minėjau, kurti galimus maršrutus root pagalba. Spaudžiu dešinį pelės, begin root. Beje, primenu, kad yra dar kitų variantų, pavyzdžiui, per viršutinę juostą root pradėt kurt. Na ir įsivaizduokim, aš norėčiau per greitkelį kirsti ir važiuoti čia. Dabar, kadangi Garmin Basecamp programą aš esu pasirinkęs profilį mountain biking, tai greičiausiai man neleis tiesiai kirsti greitkelio, nes greitkelį skaito kaip, kad negalima jo važiuoti. O matote, aplinkui maršrutą sukūrė. Todėl yra triukas. Aš turėčiau kuo arčiau galimais keliais atvesti maršrutą iki greitkelio. Ir mažai žingsneliais man leidžia įkirsti, o čia yra triukas. Gerai, tęsiame maršrutą. Žinau, kad kitoje vietoje ties greitkelio aš vėl galėsiu įkirsti per vieduką. Susirandu tą vietą ir atsimenu, kad maždaug čia ties sodais aš turėčiau galėti kirsti tą greitkelį. Atsivedu čia, štai nupiešiu automatiškai mano maršrutą. Bet yra problema, kad to vieduko man nerodo Garmin Topo Offroad žemėlapį. Tai ką aš padarysiu, įsijungsiu minėtą OpenStreetMaps žemėlapį, kurį aš esu iš anksto parsisintęs. Turiu čia Lietuvą. Ir įsijungu šitą žemėlapį, pratęsiu piešimą spausdamas į raidę arba insert funkciją naudodamas. Kai užvedu, aš turiu gauti rutuliuką, tai reiškia, kad aš toliau tiesiu nuo galo maršrutą. Na ir va, ir vėl to pačiu principu, kaip pirmai pabandysim kirsti greitkelį mažai žingsniukais. Štai man tai berods pavyko. Ir dabar aš, kad išsaugočiau šitą kirtimą, aš turėčiau šitą rūtą konvertuoti į treką. Tai spaudžiu dešinį pelės create track from selected route. Man tai ko puikiausiai pavyko, aš seną rūtą išsitrinu, kad jisai man nebesimaišytų. Persijungiu, kaip matot, čia viskas ok. Ir dabar turiu antrąją problemą, kad aš noriu nukeliauti iki šitos vietos žemėlapį. Aš tikrai žinau, kad čia yra kelias, bet OpenStreetMapsai šito nerodo, jie turi mažai gal informacijos apie miškų kelius. Tada persijungiu vėl į Lietuvą Topo Offroad ir voilà, keliai čia yra.
Tai ką aš darau, vėl kuriu. Man nebūtina prie pat galo kurti, aš galiu kur nors toliau pradėti kurti vėl begin root. Ir tą rūtą atsivedu iki šitos vietos, kur aš noriu susijungti su senuoju maršrutu. Pasiverčiu vėlgi į treką, nes kaip ir jau baigiau visus piešimus. Dešinį pelės, create track from selected root. Išsitrinu rūtą. Beje, be problemų galiu grąžinti, ką esu pakeitęs, tai tiesiog Ctrl-Z arba undo funkcija Windows'ose man grąžina mano padarytus pakeitimus. Ir ten gan nemažai leidžia grąžintis, tad galima gan drąsiai čia modifikuoti ir nebijoti, kad kažką pakeitę, esate pakeitę, o grąžinti negalite. Tai galite. Taigi, kad galėčiau įsijungti į senąjį treką, turiu vėlgi jį padaryti jam splitą, kad atjungti dalį, kurios man reikalinga, ir galiu tą dalį tiesiog ištrinti pažymėjęs. Aš pažymėjau, paspaudžiau su ranka, delete. Viskas, turiu gabalus, iš kurių susidaro maršrutas. Bet tarkim, turiu situaciją, kai jungiau, kai noriu sujungti kelis trekus, kurie yra skirtingi. Pavyzdžiui, jie eina ratu, ne, bet skirtingom kryptim susijungia čia kažkur. Tai yra, tarkim, viena iš šitų savo sukurtų dalių, aš invertinu, kad imituoti šitą situaciją. Ir jeigu aš norėsiu jas visas tas dalis dabar apjungti į vieną maršrutą, tai žemėlapyje spausdamas shiftą arba tą patį darydamas su shiftu kairiai pusėj sąraše, pažymiu juos, spaudžiu dešinį pelės ir yra žiauriai gera funkcija join the selected tracks. Čia gaunu tokį išmanę lentelę, kuri man parodo, kuri atkarpa yra, jeigu paspaudžiu, pamatau. Mano užduotis yra sukelti tas dalis, eiliškumo tvarka, tai kuo pirmiau aš važiuosiu tą dalį, to jinai turi būti aukščiau. Tai senojo maršruto pirmoji dalis kyla į viršų, aš ją naudodamasis rodiklytėmis užkeliu. Antroji dalis matau, kad labai gerai čia stovi. Trečioji dalis gerai, bet jinai yra netinkamos krypties. Ketvirtoji dalis taip pat jau yra gerai, geroje vietoje, tai man daugiau nieko perstumdyti nereikia. Belieka apsukti šitą dalį, čia jau yra vietoj funkcija reverse selected item ir viskas susitvarkė. Matote, čia punktyrinė linija nupiešta trūkstama dalis, tai kompiuteris užpildo tą tuštumą tiesią liniją. Jeigu tokių linijų matote per daug, kažkas yra negerai. Žiūrėkite, galbūt neteisingai sukėlinėjate trasos dalis, galbūt jos reikia invertinti kažkurias tai, kad gauti jau reikiamą norimą rezultatą. Viskas, susitvarkiau, spaudžiu OK. Manęs paklaus, ar noriu ištrinti senas dalis, iš kurių darau naują maršrutą. Aš dėl tvarkos taip ir padarysiu, ištrinsiu. Štai turiu maršrutą. Ir ką, darbas šioje vietoje baigtas. Tiek tada bus šiam kartui. Parodžiau, kaip susikurti išmaniai maršrutą. Ačiū, kad žiūrėjote, aš esu Paulius Bakutis, HydraEpic, BorderEpic renginių organizatorius. Susimatysim iki kitų kartų, laukiu jūsų komentarų, pasiūlymų, galbūt kažkokią kitą temą norite išgirsti, kuri yra susijusi su bikepackingu, žinoma. Iki!